Sveiki visi atvykę į dar vieną GTA 5 epizodą ir šiandien pasiruošėm heistui. Reikia šitą graštą kažkokį pavogt, kurio reikia mūsų banko apiplėšimui. Ok, ten išgyveno žmogus kažkaip. Gerai, jis turi būti čia kažkur prie šitų gamyklų kažkokių. Kai važiuojam čia, pažiūrėsim, kur jį galima rasti. Kur mano GPS'as rodo, jis įstovi vietai. Fuck, ne tą pasižymėjau. Gerai, man reikia. Nereikia ATM'o šito. O, čia apsauga yra. Ok, atgal važiuoja. Tyliai nužudysim, man tik tai reikia ginklo su duslintuvu. Šitas turi duslintuvą, ok. Šitą gaidį reikia nušaut. Va, dvi žvaigždutės iš karto gavom, nors niekas nieko nematė. Nebent čia mentas buvo. O, čia šitas daiktas, kurio mums reikia. Dabar su juo dar reikės nuo mentų pabėgti. Fuck, okei. Okay. Fuck, čia mentos dar vienas, nemačiau jo. Pervažiuom, neturėjo išgyvenau, šūdas, čia jau dvi mentų mašinos. Fuck, dabar nuo jų reikės pabėgti su šito daiktu, kaip aš tai padarysiu? Tai mentai patys save užsimuš. Tikiuosi, bent jau. Fuck, jau trys mentų mašinos mane vejasi. Fuck, nustumiau. Kur aš važiuoju? Į greitkelį kažkur. Bliat. Nu ir stipri mano mašina. Mentai niekaip manęs nenustumti nuo kelio. Kaip mani virš užvo... Matau pakilimą. Ant šito. Okei, pagaliau radau išvažiavimą šitos vietos. Okei, dabar reikia tik apsisukti. Įvažiuot kažkaip. Palaukit, policininkai, matot, aš čia suku. Okei. Gerai, dabar galim važiuoti. Aišku, aš jas galėčiau nušaut, bet tada gaučiau daugiau žvaigždučių ir būtų dar sunkiau pabėgti. Gal man nereikėjo to momento žudyti. Gal būčiau kažkaip tyliai pavojęs, gal net nebūtų pastebėjęs, kad dingo šitas didelis graštas. Dar į kalną važiuojam. Dabar ant kokių 30 max važiuojam. Vis dar tie patys du mentai sek. Vieno atsikratėm. Dar vienas priekyje yra mentas. Bet jisai kitą juostą važiuoja, jis negali čia patekti. Nice, okei. Nebent jisai čia grįš. Jo, jisai čia grįš, fuck. Dabar jau gali patekti kitą pusę. Man po biškį atsiplėšėm, fuck. Dabar vėl trys mentai vejasi. Nuo kalno turėčiau biškį įsibėgėti. Gerai, jaučiu, važiuojam per žvyrkelį. Gal kažkaip pabėgsim čia. Gal užtrauks man čia į kalną. Okei, užtraukė. Dabar reikia atsikratyti mentų kažkaip. Bandom čia važiuot. Fuck. Nepasakau, stulpą numušiu. Vienintelė mano viltis, kad jie patys kažkaip užsimušo. Vienas apsivertė, nice. Kai bandu pro čia pravažiuot. Atrodo, biškį atsikračiau jų. Faktas. Tas prisikabino, niekaip neatsiplėšino. Fuck, dar vieni mentai. Kaip aš pabėgsiu su šitą fūrą nuo jų? O, pla, jie kažkur dingo. Blėt. Ne, jau būčiau pabėgęs. Fuck. Jau tiek mažai trūko, bet atsitrenkiu. Kaip ir mentai manęs nebemato. Ir aš jų nebematau. Nebent dabar priekį atsispaunęs, bet... Vengsiu pagrindinio kelio, bandysiu pro čia važiuot. Okei, ten priekyje jie vis dar yra, kažką numušiau. Pak, kairiai pusį mentai atsispaunino. Šūdas prieš pat mane atsirado. Okei, pabėgom, nice. Frank? Hey, I got this big ass drill thing. Good, there's a guy working at the parking lot around from the Union Depository. He'll let you in. Shit, alright, dog. Dabar reikia šitą graštą pristatyti žmogui, kuris jį paims. Mano graštas! Okei, vos jisai nenuskrido. Holy shit. Gerai, jau beveik atvažiavome kito žmogaus, kuriam turim pristatyti šitą šutą. Gal galit pasitraukti mane iš kelio? Labai dėtkingas būčiau. Čia gerai bus? Ne? Negaliu važiuot. Okei. Galėjau pavogti jį tiesiog nenušovęs to mento. Tikriausiai būtų biški geriau buvę, nes nebūtų tekę bėgti nuo visų mentų.
Ok, dabar man pačiam reikia mašinas, pasiimam šitą šūdą. Nieko nematei. So, if we can just get a hold of the train, we'll be ready to hit it. Yra kitas dalykas, traukinys. Ir jis yra už 5 km kitoj visai pusėj. That's one way to get rid of the cops. A little excessive, but I like your style. Ir kaip visada mane vėl mentai gauda, nes padėjau kažkokiam šūdžiui. Fuck, aš negalvau, kad iš karto 3 žvaigždutės gausiu. Okay, nežinau, ar nuo sraigtasparnio pabėgsiu, gal jis netyčiai galną atsitrenks. Būtų labai puiku. Ah, fuck, pats miriau. Negalvau, kad mirsiu. Okay, tiesiai iš ligoninės. Boom, iš ligoninės. Okay, man reikia mašinos vėl. Vėlgi reikia mašinos, vėl keliausiam pas atraukinį. Turim tai neužlipi, pala, ten mentai? Ai, ten ne mentai, ten medikai. Kas jūs tokie? Ai, jie norėjo jam padėti. Ei, pala, jisai mane nori nužudyti, bet tu turi... Tu gelbėjai žmonės, bet nežudai. Aš žudau žmonės. Ne, pabandyk mane pergaut. Niekada manęs nepagausi. Tad gal. Come on. Kas dabar kietas, a? Aš būsiu gerai, nešausiu. Gerai, varom iki traukinio. Fuck, ir aišku, nei vienos mažinos čia niekur nėra. O čia priekį kažkas važiuoja. Fuck, jis dar buvo visai toli, galiau palaukau ir čia privažiuosiu, bet tiek to dubėgsiu. Ir mentai gaudo mane. Fuck, ką aš padariau? Yeah, man, look, I'm gonna leave you for the ambulance, alright? Nemanau, kad jam greitoji jau padės. Jis kaip ir negyvas. O, traukinys. Norėjau pralėkti, kol traukinys neatvažiavo. Okay, važiuojam į kitą pusę, nes šie mentai jau mane gaudo. Ja, dabar bandom į kito traukinę saugiai nuvažiuoti, nes vis neišėjai. O, ir tu jokauji. Okay, atsivers, man dar gali tavęs prireikti. Okay, svarbu dureles užsidarė. Yra, kur čia tas traukinys? Kai mes iš vis pavoksim traukinę. Kai mes čia, bet nematau nei traukinio, nei žmonių jokių. A, štai čia yra. Kažką sutraiškiau? Ar man taip tik atrodo? Ten vieną gaidį matau. Okay. I'm switching the track. Good work. I'm on the way to the airfield. Hey, the track switched, so it's going to divert. Okay, I'm almost at the chopper. Dabar reikia tiesiog traukinio sulaukti. Matau traukinį. Hey, the train stopped. What's your situation? I am ready for takeoff. I got the go-ahead. Okay. Pasikeičiame Trevoro. Ah, fuck. Pick it up. Go easy, alright? Okay, ne taip lengva kaip... Man atrodo, fucking šūdo gabalas. Man atrodo, aš užsimušiu. Ne, fuck, okay. Imk! Yes, pavogiam traukinį po. Gerai, dabar kažkaip su šito traukiniu reikės nusileisti. Okay, viskas aišku, man reikia jen fūros. Kilk! Gaidį! Pagaliau! Fuck! Ką, dar kažką reikia paimt? Aš vos jį nuleidau. Oh boy. Blemba, tikriausiai didesnio vėžio gyvenime nedaręs. Viskas, pagaliau. Šūtas, okay. Leisti tas raktas, kur nenorit gyvenime jo liest. Lipk iš tenai. Tegu būna jisai čia vidury gatvės.
Gerai, man šiandien jau užaidė Lesteris. You said you wanted a train? I got you a train, Lester. Excellent. I'll let the others know we have everything we need. We'll meet at the strip club. Gerai, šį kartą bus tiek ir susitiksiu su jumis kitą kartą. Gali važiuot, ponas. Žinau, man irgi nepatiko tas ir kitas sprendis. Fuck, pramisinu.